Sveiki, aš esu Marius iš CarPlay LT. Šiandien turime Peugeot 308 automobilį 2014 metų su originalia SMEC sistema. Jam sumontuosime bevelį Apple CarPlay ir Android Auto, išlaikysime originalų ekraną ir galės klientas naudotis Waze, Google Maps programėlėmis. Tai kimbam į darbus. Reikės atsuktuvo, išsukam porą varžtų, bandom biškį prisitraukti vairą, plastikinis mano įrankiukas. Pasirodo, reikia kažkokių papildomų raktelių, ne kažkokių, čia multimedijos išėmimo, bet bandysim su Audi. Vėl naudojam Audi rankiuką, kišam į tą skylutę, bandom kažką paspaust. Opa, vienas. Šitas bus įdomesnis variantas. Paspaust, nematant, ką spauni. Efektingai, bet pavyko. Nuėmėm centrinę konsolę, nuriam apdailą. Ir priėjom prie multimedijos bloko. Dar porą varžčiukų. Ir prieisim prie multimedijos bloko laidžiukų. Taip. Kol kas pasiliekam taip. Einu pasimsiu dekutį. Taip, tai mums reikės atjungti pagrindinę jungtį ir atjungti video jungtį. Tai va, einam pasimti CarPlay komplektą. Turim tokį komplektą skirtą Peugeot ir Citroën automobiliam nuo 12 iki 17 metų su SMEC sistema. Be abejo, visada reikia pasitikrinti, kokia jūsų sistema. Tai galima padaryti susiradus sistemos versiją nustatymo meniu. Turime laidą, turime pagrindinį sistemos bloką, video laidus, Wi-Fi anteną ir papildomą USB laidą. Eisim, pajungsim į automobilį. Tai toks tips and tricks. Pradžiai reikėtų sujungti modulį, sujungti video kabelį, o po to paskutiniai vietai jau jungti pačią multimediją ir testuoti. Ką pajungiam? Atrodo kaip koks aštuonkojis. Labai svarbi vieta. Visi modulio nustatymai. Tavasme, kaip nustatomas tas modulis, kad tiktų prie tos jūsų multimedijos. Tai šitie jungtukai yra nustatymai CAN signalo nustatymai, video signalo nustatymai. Tai dažnu atveju tiesiog problema kyla iš to, kad yra neteisingai nustatytas modulis. Pabandysim dabar. Tai tam, kad pereiti į CarPlay meniu, reikia paspausti, palaikyti mygtuką ant vairo, list. Spaudžiam, laikom, pasikeičia vaizdas, rolinimas vyksta. Tai viskas veikia originaliam ekrane su originaliu touchu. Garsas, pasitikrinam garsą. Garsas kaip ir veikia, garsas veikia per auksą, pasirenkat auksą ir čia tada originalioj sistemoje ir tada leidžia muziką, turim garsą. Viskas iš principo galima surinkinėti automobilį, montuoti sistemą, viską paslėpti, sudėti ir padarysim demo, kai jau bus atlikti montavimo darbai. Tai sumontuota sistema palaiko tiek iPhone'ą, tiek Androidą. Iš originalios sistemos galima pereiti į CarPlay sistemą, palaikius šį mygtuką, telefono ant vairo, list, parašyta. Spaudžiam, palaikom, persijungia sistema į CarPlay sistemą. Valdymas yra liečiant, bandome prisijungti su iPhone'u. Tiek iPhone'as, tiek Androidas veiks belaidžių būdu, ta prasme, kad veiks per Bluetooth'ą ir per Wi-Fi'ų. Įsijungiam telefoną Bluetooth'ą, įsijungiam telefoną Wi-Fi'ų
įsijungiam Bluetooth'ą, einame į Bluetooth'o sąrašą, ieškome naujo įrenginio, pasirenkam įrenginį, spaudžiame Pair, spaudžiame Allow. iPhone telefonuose turi būti aktyvuota Siri, tam, kad veiktų CarPlay bet kokiam automobiliui su bet kokia sistema. Telefoną galima pasidėti kažkur, valdymas tiesiog liečiant, galite eiti į Google Maps, galite tiesiog Google Maps pakeisti į satelitą arba pakeisti į paprastą vaizdą, galima paiešką naudoti, čia galima naudoti, taip pat galima ir telefone paimti, suvesti adresą Google Maps, tarkim, į Vilnių, spaudžiame Directions, spaudžiame Start ir važiuojame. Taip pat yra ir Waze aplikacija, kur galime dalintis informaciją apie esančius pavojus kelyje. Galima įvesti adresą balsu, pakankamai Waze'as neblogai skaito lietuvių kalbą, lietuvišką balsą. Spotify, jūsų grojaraščiai. Tai sistema yra integruota su originaliais parktronikais arba originalia galinė kamera. Tai reiškia, kad kai jungiam atbulinį bėgį, įsijungia originalus galinės, šiuo atveju galinių parktronikų vaizdas, jeigu būtų kamera įsijungta originali galinė kamera. Kartu su šia sistema galima ir sumontuoti neoriginalią galinio vaizdo kamerą arba priekinio vaizdo kamerą. Jinai geba valdyti šios prietaisus ir galima nustatyti, kad rodytų tiek galinį vaizdą, tiek priekinį vaizdą ant šio originalaus ekrano. Čia yra nustatymų, kur galima valdyti telefonus suporuotus, galima suporuoti vienu metu kelis telefonus, juos išsaugoti atėjus į automobilį. Prisijungs tas, kuris buvo paskutinis prisijungęs prie sistemos. CarPlay sistema leidžia naudotis tik tom programėlėm, kurios yra pritaikytos naudotis automobiliuose. Tai reiškia, kad galėsite naudotis žemėlapių aplikacijom, galėsite naudotis muzikos aplikacijom, taip pat kalendorium, panašiom aplikacijom, tačiau negalėsite tikrai žiūrėti video įrašų, negalėsite parsisiųsti YouTube programėlės ar Vimeo programėlės ar TV3 Play. Šitie dalykai yra neleidžiami. Žiūrėti reikia važiuojant į kelią, o ne į ekraną. Nebent tai yra navigacija, jums naudinga informacija, o dažniausiai video YouTube'ai nėra naudinga informacija, yra tam laiką žiūrėti, yra namie arba ten kažkur, bet nevažiuojant. Tai atsakant į dažną klausimą, taip veiks tiek iPhone'as, tiek Android'as, abudu veiks bevėlių būdu. Dabar pabandysime su Android telefonu, lygiai taip pat įsijungiame Wi-Fi, einame į Bluetooth sąrašą, ieškome naujo prietaiso, spaudžiame poruoti. Tai lygiai tuo pačiu principu kaip ir su iPhone telefonais, rasite tokias programėlės, kurias galima naudoti automobilyje, navigacija, muzika, telefonas ir panašiai. Android turi šiek tiek kitokį interfeisą, labiau pažįstam Android naudotojams, bet iš principo taip, veikia tiek iPhone'as, tiek Android'as, gali prisijungti prie šitos sistemos, abudu prisijungia bevėlių būdu. Taigi šiam Peugeot 308 2014 metų sumontavom CarPlay sistemą, ištestavom tiek su iPhone'u, tiek su Android'u. Viskas veikia sklandžiai, kažkokių trikdžių nėra. Norėčiau pasakyti, kad turime tokių panašių sprendimų tiek CarPlay sistemų, tiek Android sistemų įvairiems automobiliams, vokiškiams, japoniškiams, korejietiškiams ir panašiai. Tai užeikite į mūsų puslapį carplay.lt, tenais rasite mūsų pasiūlymus. Jeigu neradote savo automobilio, atsiųskite mums užklausą, pridėkite savo multimedijos dabartinės ekrano nuotrauką ir manau kažką rasim jums pasiūlyti, ar tai bus sprendimas originaliam ekranui ar nauja multimedija. Išklausysime jūsų poreikius ir manau atrasime kažką. Tai šiam kartui tiek ir tikiuosi susitiksime kitame video.